Labas vakaras. Marijampolės televizijos eteryje metas žinioms. Trumpai, ką laidoje matysite. Poezijos parke kviečia įspūdingą ir romantišką kalėdinių eglučių alėją. Grįžulo ratuose žinomo Sūduvos krašto dailininko Jono Daniliausko tapyba ir moksleivių kalėdinio konkurso darbų paroda. Marijampolės futbolo centro kalėdinėme šeimų turnyre daugiau nei 100 dalyvių. Azartas ir aistra futbolui. Žmonių su negale sporto klubas Šešupėlė metų rezultatus apžvelgė kalėdinėme turnyre. Poezijos parke, tęsiant gražią šventinę tradiciją, įžiebta romantiška kalėdinių eglučių alėja. Šiemet marijampoliečiai gerokai viršijo organizatorių lūkesčius. Parke įkurdino daugiau nei 100 įspūdingų žaliaskarių. O kad pasivaikščiojimai būtų dar jaukesni, alėja šį kart nušviesta ir šventinių lempučių girliandomis. Marijampolė kalėdoms jau pasiruošusi. Lai sužimba romantišką eglučių alėją. Valio! Kad yra kalėdinė pasaka. Kalėdinių eglučių alėja Marijampolės poezijos parke pernai buvo įžiebta pirmą kartą ir anot organizatorių iš karto buvo aišku, kad idėja taps kasmetinę. Nuo pat jau pirmųjų dienų ir vakarų matėsi, kiek žmonių domėsi tą kalėdinių eglučių alėją, kiek žmonių vaikščio, kiek aplink tų žmonių besidominčių buvo, nekilo jokių abejonių, kad ir kitais metais turėtų būti tą eglučių alėją. Ir įvyko tradicija pratesta. Romantiška kalėdinių eglučių alėja įžiebta. Ją sukūrė itin gausiai į organizatorių kvietimą atsiliepę marijampoliečiai. Šiek tiek buvo nerimo, nes pernai mes siūlėme eglutes ir kvietėme atsinešti papuošimus, kas norėjo. Šiemet darėme šiek tiek kitaip, kvietėme pačias organizacijas, įmonės įstaigas savo eglutes, instaliacijas, dekoracijas, viską turėti patiems ir buvo šiek tiek nerimo ir atsiras tiek pat norinčių. Tai pernai turėjome apie 80 eglučių. Šiemet jau virš 100, beveik 110 yra norinčių pasipuošti, tiksliau jau pasipuošė ir girdim tokių, kad dar atsiras ir po šiandienos, tai tikrai nustebino, nuoširdžiai nustebino ir labai smagu, kad tiek atsiliepė žmonių. Organizatorius nustebino ne tik gausa norinčių kartu kurti alėją ir šventinę nuotaiką mieste, bet ir žmonių išradingumas, kūrybiškumas ir atsakingas požiūris. Visos eglutės kruopščiai apgalvotos, kiekviena kitokia, kiekviena savaip stebinanti. Tas išradingumas iš tikrųjų beprotiškai stebina, vadinasi tiek pat, ne tiek, kad įstaigų organizacijų, bet vadinasi tiek bendruomenių, tiek žmonių bendrauja, kad sukurtų tas eglutes. Ir jos pačios įvairiausios, nuo tradicinių su žaisliukais įvairiais, iki, ką matėme, tokių įvairių įdomių instaliacijų, atspindinčių tų įmonių veiklą netgi ir į medienos matėm pramonės, santechnikos įmonės matėm labai įdomią, aišku, eglutę. Tai va tas labai džiugina. Na, o mes savo ruoštų pasistengim, kad šiame ta alėja būtų dar tokia linksmesnė, nuotaikingesnė, tai muzika gros kalėdiniai visą tą laikotarpį, taip pat apšvietimas yra specialus įruoštas, tai kad tų žmonių dar daugiau vakarais burtųsi ir aplankytų tą alėją kuo dažniau. Šiuo metu alėjoje žėri 111 eglučių. Kelios laisvos vietos dar yra, tad norintys papildyti alėją savo įstaigos ar organizacijos kalėdiniu medeliu, gali kreiptis į savivaldybės administracijos komunikacijos skyrių ir prisidėti prie bendros šventinės nuotaikos mieste. Šiaip čia yra du tikslai, tai yra, kad įstaigos bendruomenės organizacijos jungtųsi, kurdamos būtent šį grožį, o kitas, aišku, tikslas, kad kuo daugiau žmonių pritraukti. Nes ir matome, tiek marijampoliečiai, tiek turistai labai domisi šiomis netradicinėmis tokiomis vietomis ir gausiai plūsai jas. Tai to ir siekim, tai ir, manau, pasiekim. Džiaugsimės visą kalėdinį laikotarpį. Saugokim, gėrėkimės ir džiaugiamės tuo, ką visi kartu sukūrėm. Grožėtis, praleisti vakarus, kviesti svečius susitikti romantiškoje kalėdinių eglučių alėjoje galima iki pat trijų karalių.
Rezidencijoje Grįžulo ratai atidarytos dvi parodos. Tai žinomo Sūduvos krašto menininko Jono Daniliausko tapybos darbų paroda Dangaus ir vandens mėlynė. Šalia profesionalaus dailininko eksponuojami Marijampolės apskrities savivaldybių mokyklų moksleivių kalėdinio konkurso Balti pasivaikščiojimai darbai. Parodos skirtos besibaigintiems Sūduvos metams. Rezidencija Grįžulo ratai papuošė žinomo Sūduvos krašto menininko Dailininkų sąjungos nario Jono Daniliausko tapybos paroda Dangaus ir vandens mėlynė. Visus darbus vienyje tapytojo pamėgtos temos – kaimas, žmonės, jų darbai, gyvulėliai. Paišai tai, ką labiausiai pažįsti, kas į tavo kraują augino nuo vaikystės ir kadangi augęs šitam krašte, Zanavykijoje, tai tik tiek, kad čia dabar šitoje vietoje, tai jau čia kalvos pasisprasideda visko, o ten prie Paluobių, prie Jankų ar Griškabūdžio parapijoje, tai vien tik lygumos. Dar kai studijavau, tai profesorius Godaitis sako, oi, sako, kaip tu erdvė gražiai ištapai, taip toliau. Tai ką sakau, kad aš augau, taip, kai atsisėdai, buvo kokią griūšę paišytai, žemės labai mažai matai, o dangaus, tai 10 kartų daugiau. Iš Akių rajono Lekėčių kaimo kilęs Jonas Daniliauskas, vienas ryškiausių Lietuvos tapytojų, įsiliejusių į meninį gyvenimą 20 amžiaus 8 dešimtmečio viduryje. Dar jaunas dailininkas netruko suformuoti savitą kūrybos stilių, tapusį publikos susižavėjimo ir prieštaringų vertinimų objektu. Vieniems jis buvo tapybos lyrikas, gamtos bei kaimo poetas, kitiems vaikystės iliuzijų dainius, tretiems intriguojantis pasakorius, neišsenkančių siužetų meistras. Dar kiti jį vadina lietuviškuoju Marku Šagalu. Daniliausko kūryboje netrūksta fantazijos ir erotikos, jo paveikslai jausmingi, kupini spalvų. Su kiekvienu paveikslu tapant yra savo kažkaip tai užsibrėžė tokį tikslą, visai viskai vienas tikslas, kada tapai kokius arklius vidury žiemos laukuose ir kitas tikslas, kur kokia močiutė prie su vištelė ar dar su konos, tai vis tiek yra noras perduoti tą atmosferą, tą nuotaiką, kuri vyrauja tą motyvę. Ir plius dar, dar sutirštinė, kas be ko dar pabrėžia labiau, kad tas paveikslas būtų, turėtų savo dvasę, nes kad taip tai man nelabai ir įdomu, nes galima tų paveikslų taip, turiu ne vieną kolegą, kurie taip, kaip čia, gali per vienam plenerę kokią 20 nutapyti, bet jie vis tiek būna labai visi vienodi, o man kiekvienam paveiktui, kiekvienam motyvui, man kažkaip tai turi būti visai kitas siužetas, kita kompozicija ir kita intriga. Rezidencijos lauko galerija lankytojus kviečia į kalėdinę pasaką. Čia eksponuojami Marijampolės apskrities savivaldybių mokyklų moksleivių kalėdinio konkurso Balti pasivaikščiojimai darbai. Konkurso organizatoriai džiaugiasi moksleivių meniniais ieškojimais. Kiekvienas mokinių darbas tai yra prisilietimas prie to mažo stebuklų. Ir nuo ko pradžia? Vaikai klausia, mokyta, nuo ko pradėti? Aš visuomet sakau, pirmiausia, nugalėti tingulį, sukoncentruoti mintis, į širdį įdėti meilę, o į rankas darbą. O kai darbas rankose, tai viskas verda. Verda spalvom, verda skulptūriniais sprendimais, verda idėjom. Tapybos pamokose vaikai sprendžia tos pačios temos, atvirukas, mėlyna, šaltos spalvos, šiltos spalvos. Na, o kada prisiliečiam prie kitų sprendimų, sakykime, skulptūrinių sprendimų, tada vaikai sako, mums visai patiko. Pabėgam nuo plokštumos, prisiliečiam prie kitokų sprendimų.
galbūt prie molių, prie popieriaus, prie papiemašė technikos, kas vaikams nu, svarbu, tai manau stebuklas. Ir galvoju, kad nuo mažų tokių darbelių mes pereisim prie didelės parodos, o ką gali žinot, tal auginam didžius menininkus. Kartu su Šakių varpų mokykla surengėm parodą, konkursą apskrities savivaldybių mokyklom. Sudalyvavo 10 mokyklų, 72 mokiniai ir gavosi labai nuostabi paroda. Man norėjusi, kad jauni menininkai kartu būtų su patyrusiu menininku, ten Jonu Daniliausku. Šios parodos skirtos besibaigiantiems Sūduvos metams paminėti. Marijampolės futbolo centras auklėtinius ir jų šeimas kasmet sukviečia į kalėdinį turnyrą. Organizatoriai džiaugiasi, kad futbolas marijampoliečiams tikrai nesvetimas. Šiemečiame turnyre susirinko daugiau kaip 100 dalyvių, futbolo aikštėje azartiškai kovojusių dėl prizinių vietų. Hikvision futbolo manėžė savaitgalį triukšmingai nuaidėjo graži futbolo šventė. Tradicinis Marijampolės futbolo centro organizuojamas kalėdinis šeimų futbolo turnyras, kuriame kviečiami dalyvauti centro auklėtiniai su savo šeimų nariais ir artimaisiais ir kurie šiemet į kvietimą dalyvauti atsiliepė itin entuziastingai. Noriu pasidžiaugti viso futbolo centro, Marijampolės futbolo centro vardu, kad surinkom praktiškai maksimalų komandų skaičių, kiek kvietėm, tiek užsiregistravo. Tai reiškia, tėveliai atsiliepė į mūsų šaukimą, nori žaisti futbolą, nes kas, futbolas yra numeris vienas pasaulyje. Iš viso turnyre rungėsi 12 komandų po maždaug 10 žmonių, taigi į futbolo aikštę turnyras pritraukė daugiau nei 100 žaidėjų, o kur dar žiūrovais ir galiai, visi kartu sukūrė įsimintiną futbolo šventę. Tikslas yra tas, kad kuo labiau pritraukti tėvus prie futbolo. Kadangi vaikai sportuoja pas mus, tėvai taip lieka truputį nuo šaly. Tai norim, kad ir tėvai pajaustų tą, kaip sakant, tikrą futbolo meilę, tikrą futbolo žaidimą aikštėje, o ne tik stebėdami. Ir tėvai trenerių nenuvilia, kaip ir šiame, taip ir kituose turnyruose dalyvauja noriai, taip sudarydami aktyvę ir didelę futbolo bendruomenę. Aš neįsivaizduoju, kas galėtų sutrukdyti, kad tu nenorėtum dalyvauti futbolo turnyrą. Neįsivaizduoju. Turim puikias sąlygas, įsijungiam šviesą ir žaidžiam futbolą. Klausėmės muzikos, gerai praleidžiam laiką, džiaugiamės, azartas, adrenalinas. Tai viskas susideda ir gaunasi puikiai šventė. Šventė, azartas, aistra, futbolui, šeimų bendrystė, geros emocijos – viskas po vienu stogu šiame kalėdinėme šeimų turnyre. Tačiau žinoma, tikrai ne paskutinėje vietoje ir rezultatai. Šiemet kalėdinio turnyro nugalėtojais tapo komanda Grandai. Antrą vietą iškovojo komanda pasivadinusi savaitė reabilitacijos. Tretieji – komanda Duobkasiai. O besidžiaugiančia gražia kalėdinė futbolo švente, treneris taip pat pasidžiaugė ir apskritai vaikų futbolų Marijampolėje. Daugelį metų esam didžiausia, kaip sakant, Marijampolėje futbolo akademija. Tai džiaugiamės tuo, vaikai nori eina pas mus, kiekvienais metais renkam naujas grupes, vis pradedam nuo mažiausių. Kaip sakom, vos ne už rankos reikia vedžiot per treniruotę, bet nuo to ir prasideda, nuo tų mažų dienų. Bet viskas gerai su to Marijampolėje futbolo. Vaikai eina, nes turim tam sąlygas. Treneris sako, smagu, kad auklėtinių netrūksta, šis žaidimas turi populiarumą ir reikia tikėtis, čia auga naujos stadionų žvaigždės. Štai tiek žinių paruošėme šiandien. Po jų žiūrėkite sporto naujienas ir informaciją apie orus. Dėkoju už dėmesį, visiems gražios savaitės. Į paskutinį metų renginį tradicinį kalėdinį turnyrą rinkosi Marijampolės žmonių su negale sporto klubo Šešupėlė nariai. Renginyje pasidžiaugta metų pasiekimais ir aukštais sportininkų pasiektais rezultatais, pagerbti ir apdovanoti geriausiai įvairiuose turnyruose ir čempionatuose pasirodę klubo sportininkai. Mūsų klubai tikrai buvo tokie normalūs metai. Lietuvos čempionatuose iškovojom iš viso 12 medalių.
sporto žaidynėse 3 medalius ir tarptautinės varžybos Lenkijoje 6 medalius. Tai tikrai pasiekimas yra geras ir aišku, velykiniam turnyre čia daug vidaus buvo varžybų. Ir dalyvavom Lietuvos čempionatoje beveik visuose. Tai tikrai gražus pasiekimai. Ir paskutinis mūsų, tikrai anksčiau, kai buvo paskutinis šaškų čempionatas, tai laimėdom 2 arba 3 medalius, o šįmet biliardo čempionatas buvo paskutinis ir išėjo antros vietos laimėtoja Inga Kalėdaitė. Tai tikrai metų pabaiga tokia graži. Klubo vadovas pastebi, kad aukščiausius rezultatus klubo sportininkai rodo lengvosios atletikos srityje, taip pat šaškių varžybose. Tačiau medaliai iškovojami ir kitose sporto šakose. O vadovas ir treneris nuolat ieško naujų sportininkų, taip pat galinčius skatina išbandyti ir naujas sporto šakas. Žmonės pasitenkinimą turi ir sveikata, ir išvykos pabendrauja su kitų miesto sportininkais. Bendravimas ir aišku savo jėgų išbandymas. O šiame kalėdinėme sporto turnyre metus susirinkusieji užbaigė varžydamiesi tradicinėse rungtyse – prie šaškių lentų, žiedų mėtyme ir smiginio rungtyje. Klubo vadovas ir treneris sako, kad sportas visiems žmonėms, neišimtis ir šešupėlės nariams, atneša ir fizinės naudos, ir žmogiško džiaugsmo. Mes kiekvienais metais stengiamės, mami patiems asmeniškai, irgi, kad gyvenimas geriau bus ir nuotaikos geresnės, aišku, ir sportininkam linkiu neužliaus laurų ir jų šeimos nariam sveikinu su pasiekimais gerais ir toliau bendrauti ir klubo, kaip sako, nepleisti veiklos ir einam į priekį visi. Šventiškai ir sportiškai užbaigdami metus šešupėlės sportininkai ir kitais metais kartelės leisti žemiau neketinam ir toliau sieks aukštų sportinių rezultatų, stengsis iškovoti dar daugiau medalių, kuo geriau pasirodyti įvairiuose varžybose, turnyruose ir čempionatuose. Ir tikisi, kad kiti metai bus dar geresni. Lietuvos plaukimo čempionate Druskininkuose tarp beveik 300 sportininkų startavo pajėgiausi Marijampolės sporto centro plaukikai ir pasiekė aukštų rezultatų. Rugilė Abračinskaitė iškovojo sidabro medalį 200 metrų krūtinę nuotolyje ir bronzos 100 metrų krūtinę. 50 metrų krūtinę rungtyje Rugilė liko trečia. Puikiai startavo sporto meistras Nojus Šikorskis, iškovojęs bronzos medalį 50 metrų krūtinę nuotolyje. Plaukdamas 50 metrų peteliške, Nojus buvo antras. Pagal galiojančias ilgametes tradicijas Lietuvos čempionato metu sportininkams įvykdžiusiems Lietuvos sporto meistro normatyvus įteikiami sporto meistrų pažymėjimai. Jie įteikti Titui Štuopiui ir Nojui Šikorskiui. Sportininkus treniruoja Aurimas Kadūnas ir Dalia Kadūnienė. Europos greitųjų ir žaibo šachmatų čempionate Lenkijoje startavo ir Marijampolės sporto centro šachmatų meistrai Paulius Pultinevičius bei Matas Norkeliūnas. Žaibo turnyre startavo 830 dalyvių, o prie greitųjų šachmatų lentų sėdo 910 meistrų. Paulius žaibo turnyre pasidalino 2-12 vietas ir namo parsivežė solidų piniginį prizą. Greitųjų šachmatų turnyre jis užėmė 8 vietą. Sportininkus treniruoja Rolandas Martinkus. Kauno lengvosios atletikos manieže vyko sporto klubo Nemunas taurės varžybos, kuriuose dalyvavo ir Marijampolės lengvatlečiai. 1000 metrų rungtyje sidabro medalį vaikų amžiaus grupėje iškovojo Karolis Būras. Jaunių amžiaus grupėje bronzos apdovanojimas atiteko Danieliui Bendaravičiui. Sportininkus treniruoja Vladas Komisaraitis. Marijampolės futbolo manieže vyko kalėdinės lengvosios atletikos varžybos, kuriuose startavo patys mažiausi sporto centro lengvatlečiai. Sportininkai savo jėgas galėjo išbandyti įvairiose šuolio į tolį rungtyse. Sportininkus ruošė treneriai Regina Bindokienė, Dalia Urbonienė, Evaldas Gustaitis, Paulius Bieliūnas, Gintautas Janušauskas ir Vladas Komisaraitis.
Kaune vykusiame sporto mokyklos Gaja kalėdinėme imtynių turnyre patys jauniausi Marijampolės sporto centro imtynininkai iškovojo net 6 medalius. Laimėtojais ir prizininkais tapo Domas Šalaševičius, Arnas Liaukus, Antanas Mykolaitis, Leja Rudzevičiūtė, Viltė Skroblaitė ir Gustė Šalaševičiūtė. Sportininkų trenerė Vaida Puidaitė Pašiūnienė. Sekmadienį Vilkaviškyje vyko Marijampolės krepšinio mėgėjų lygos mantinga kalėdiniais tauriais turnyras. Viename iš pusfinalių kovojo Marijampolės sporto centro krepšininkai su komanda iš vien. Centro sportininkai nusileido iš vien ekipai 82-74. Centro krepšininkus treniruoja Kęstutis Juozaitis.